Manevringasis universalus 215 kg keliamosios galios smulkių dalių užsakymų rinktuvas Jungheinrich EKM202. Puikiai tinka naudoti filialuose, atliekant nesudėtingus techninės priežiūros darbus arba užsakymų rinkimo užduotis be padėklo. Stabilus stiebas leidžia pasiekti daiktus daugiau nei 5 metrų aukštyje. Rinktuvus aptarnauti leidžiama tik apmokytiems asmenims avintiems apsauginę avalynę. Paisykite rinktuvo bei naudojimus instrukcijos saugos pranešimų. Išlipkite iš rinktuvo. Atkreipkite dėmesį, kad būtų ištrauktas avarinis jungiklis. Rinktuvą paleiskite per prieigos sistemą. Kai rinktuvas paruoštas naudoti, ekrane atsiras baterijos įkrovimo lygio žymė. Uždėkite abi rankas ant valdymo rankenų. Žaliu valdymo jungikliu dešinėje pusėje reguliuosite rinktuvo važiavimo kryptį bei greitį. Vairuoti galima pilkuoju jungikliu kairėje. Norėdami sustabdyti važiavimą ir vairavimą, paleiskite jungiklius. Nenumatytų atveju, rinktuvas sustos ir spustelėjus avarinį jungiklį. Rinktuvo ekrane, be kitų dalykų, yra ir individualiai nustatomos važiavimo programos. Galima pasirinkti lėtą eigą. Pakelimo ir nuleidimo mygtukais su vairuotojo platformos ženklu reguliuosite platformos aukštį. Atkreipkite dėmesį, kad pakelti platformą galima tik, kai uždarytos apsauginės durelės. Įjungus pasirinktą užrakinimo funkciją, durelės savaime užsidarys, vos tik platforma ims kilti. Tai leis saugiau manevruoti su pakelta platforma. Durys užsirakins tik platformai visiškai nusileidus. Rinktuve įrengti įspėjamosios zonos žibintai. Platformai pakilus į tam tikrą aukštį, aplink rinktuvą įsižieps raudona saugos zona. Viršutinį padėklą galima rinkti su elektriniu aukščio koregavimu. Jį valdyti galima viršutiniais pakelimo ir nuleidimo mygtukais. Pastatę rinktuvą į vietą, išjunkite jį. Prireikus rinktuvą galima valdyti rankiniu avariniu režimu. Atvoškite sklendę rinktuvo apačioje ir valdymo svirtimi perimkite aparato valdymą. Įkraunant bateriją, rinktuvas turi būti visiškai išjungtas. Integruotų įkrovikliu bateriją galima įkrauti prijungus prie bet kokio 230 V kištukinio lizdo. Reguliariai tikrinkite, ar rinktuvas neužsiteršė bei nesugedo. Kad baterija ir rinktuvas ilgiau tarnautų, rekomenduojame, kad juos reguliariai apžiūrėtų Jungheinrich aptarnavimo specialistai. Turite klausimų dėl rinktuvo ar jo valdymo? Mes visada šalia. Prašome susipažinti su saugos nurodymais. Daugiau svarbių nurodymų apie rinktuvo aptarnavimą ir eksploatavimą rasite gaminio naudojimosi instrukcijoje.